sons. Gerai, 3, 2, 1. Eisim susijungti su Kristinos pasąmonė. 3, 2, 1. Ir pažiūrėsim, kokios anomalijos. Kas vyksta prie širdies? Matau, stovi vyras prieš senelį. Tai jos pasąmonės burbuliuką ištraukęs. Laiko savo dešinėje rankoje, bet nu, kaip atgrasina, ne, aš jį suskaldysiu dabar. Nu, jie taip sako, ne. Ir jai tai paduoda iškart per širdį. Toks kaip Katrina ir žaibas, toks kaip širdį, nu, kaip jis taip sugniaužia pasąmonę, o jie duoda iškart į širdį. Gerai, o kodėl jinai negali atsispirti, kodėl negali išlūpti jam iš nagų? Kur yra priežastis, kodėl dar jinai jam paklūsta, kodėl jam nusileidžia? Dalį, tai, nu, tokios drąsos daugiau dar trūksta. Gerai, tai duok mūsų Sirijaus drąsos. Sako, aš buvau po hipnozės labai drąsi, bet vėl jis mane šiek tiek... Nu, normalu. Ir kas trukdo sutikti tikrąjį žmogų jos kelyje? Nu, vis iš pradžių šitą turi pašalinti iš savo kelią. Nu, tai va, kaip visą laiką. Nes atsiras to, kol... Nes atsiras kitas. Nes tol, kol neišmesi Kolorado vabalų nuo bulvių, tol buvęs nežydės. Nu va, žinok, nu va. Gerai, dabar žiūrim su tom knygom, ne, su tom knygom. Eterniam lygmenį, ką tos knygos duoda jos vyrui, pavyzdžiui, kokį duoda stiprybę, ar ką čia duoda, ar prisirišimą, ar kažką tai, ką tos knygos reiškia eterniam lygmenį? Nu, jam kažkokios galios, ne, tokios kaip ir nueina per tą visą organizaciją, ne? Nes kaip kad ant knygų kažkokie kaip ir ženklai būtų užštampuoti tokie, ne? O mes jas paimam, dabar jinai atina, jis paima ir išmeta ir sudegina. Ir nukerta bet kokius kanalus ir bet kokias stiprybės. Tuos, nu, nenori šitas knygas laikyti. Sako, juose yra informacijos žmonėms naudingos, ane? Kas taip sako? Sako, Kristina. Sako, reikės neutralizuoti tuos ženklus, kad taip neveiktų. Gerai, nu tai neutralizuojam, nu tai ko tada stovi? Neutralizuok, nu, davai. Nu, plėšia tokius kaip lipdukus, ane, tokius kaip portalus, kaip lipdukus. Nu, va, ir išmeti. Nu, visų knygų. Išmeti? Nu, sako, jos informacija yra naudinga žmogui. Nu, tai tegu išsitraukia tik tai pozityvę informaciją. Taip. Daugiau visą kitą iš šiukšlyną. Gerai, kas dar trukdo vienu žodžiu jos tai tokiai stiprybė atgauti, atsistoti ant kojų pačiai, būti savimi, pasitikėti savimi? Kur dar yra? Kažkas dar kažkur slypi gilumoje? Kodėl negali atsilaisinti, atsirišti, raktas krūtinėje, ne, įkištas. Aha, iš vyro įkištas raktas. Taip, taip pat ištraukas iš jo širties, ne, tas visas toksai galingumas, toksai karingumas, ne, užtvirtinimas. Kodėl, žinai, ištraukas taip iš širdies tas raktas ir tiesiog paslėptas įkištas į krūtinę, ne, krūtinės lastą, gal dėl to irgi taip spaudžia. Nu, tai vainai susitvarko, atgal susideda, tai kaip ir turi būti. Jokių čia ištraukinėjimų, jokių čia manipulacijų. Taip. Gerai. Nu, ar dabar dar kartą pažiūrim tada čakroje, ar da čakroje nėra kas nors pasislėpę širdies čakroje? Žausai dėtas, kaip ir, nu, tos, kaip būna sniego burbulai tie. Į čakrą? Nu, tie suvenyrai tie, ne? Kaip papurtai ir taip sniegas sniega, ne? Va, kažkas tokio. Bet, bet toks, kaip kad, žinai, kažkoks simbolis, kažkoks burbulas, toks energetinis, ane, dėtas.
O kas jai taip įdėjo jį? Kažkokia kaip šaknis, kaip atžinai, toks kažkoks kaip blokas. Vat. Gerai, žinai, kaip meti, kaip kokia magija, ne, kai meti tenai, ne, taip ir uždaro, užkemša. Nu, tai dabar ne išsiema. Ir seksualinį čakrą ir pilvą. Nu, tai va, išsiema viską. Ir išmeta į portalą šitas šiukšlės. 3, 2, 1. Na, sukišo jame burną. Gerai, tai vis tiek aš dar noriu pasižiūrėti, ant ko laikosi ta visa manipulacija pasidar. Į ją. Kur yra ta manipulacija ar kažkur. Nu, tai naikinam. Jis naikina, sudegina, suplėšo, išmeta, sunaikina, atsisako. 3, 2, 1, nukapoja, sukapoja, nukerta ir išmeta į portalą. Jis išnyksta, jis niekas daugiau, visiau. Nėra jokių daugiau ryšių. Matrisas irgi atkapojam, nukertam, išskiriam matrisas abiejų. Jeigu dar matrisas buvo susijungusios, pavyzdžiui. Gerai. Jis prisipildo savo harmonijos, jis prisipildo savo meilės ir dabar dar pasižiūrim, ar jos DNR kode nėra kažko, tai pavyzdžiui, įmontuota genomo, kaip tūgi mantidų žiogų. Yra žiogų reptiloidų. Gerai, išsivalo visą šitą genomą, jis pasinaikina. Taip, dabar norėtų tą programaciją išsijungti, ne, kad kalbos išmokimas. Tokia baimė kalbėti anglų kalbą. Nepasitikėjimas. Gerai. Kas čia dar trukdo kalbėti ir išsireikšti? Kaip plokštelės kokias. Jis pati autoprogramuojasi, ar ją užprogramavo kažkas kitas? Ne. Nu kaip užprogramavo vyras, ne, bet jinai tęsia toliau tą savo programaciją. Aha, tai va dabar šitą nutraukėm visą ciklą. 3, 2, 1. Dingsta iš informacinio lauko šitą taip. Programą. Visi algoritmai išsivalo, viskas išsimeta. Jinai kuo puikiausiai gali išsireikšti. Jinai turi pasitikėti savo jėgomis, tik savimi, nes jinai yra kūrėja. Kito varianto, mėlėjai, nėra. Mes esam kūrėjai ir aš kartuoju ir kartuosiu. Ką sukursit, tą turėsit. Pasiduosit kažkam. An jūsų galvos atsitikti. Nu, tai tada nuspręskit jūs. Jūs norit, kad kažkas stotų ant galvos, ar jūs būkit dabar inteligentiški ir neleiskit stotų ant galvos. Išreiškit savo valią, savo nuomonę, ramiai ir sutvarkot, sudedat į savo vietas. Visus žaisliukus, kaip sakau, į savo lentynėlės. Viskas, visio. Žaidimas baigėsi manipuliacinis. Bet kokius manipuliacinis ryšius, Alina, nukertam jai per emocijas, per intuityvinį kūną, per visus bet kokias čakras, visas manipulacijas nukertam su kardais. Aukšto dažnį. Jinai laisva kaip paukštis. Laisvinai mėgaujasi. Jinai eina dabar su savo vaikais, eina tiesiog į džekudzį, atsigauti, pasikrauti naujos energijos, iš širdį ypatingai įsideda daug saulės energijos, į krūtinės lastą įsideda, į seksualinį čakrą įsideda, į pačią ir viršutinę čakrą, visur vaikam duoda šitą energiją, harmoniją ir saulės energiją. Nu ir tegu plius kenasi mūsų kriokliai. Dabar ramiai. Spaudimas dingo nuo širdies, dingo nuo gerklės, viskas išsiriškimas. Nu va, labai gerai. Tata. Ok, tata. 3, 2, 1. Disconnectinam.